Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklos koncertą Dainuoju Lietuvai pradėsime trimito garsais. Pasiklausykime Karl Philipp Emanuel Bach maršas ir Franz Schubert ekscezas. Atlieka trimitininkų ansamblis mokytojas Zigmas Kazlauskas. Oh.
pasiklausykime. Nikolo Paganini, sonatina altui ir fortepijonui. Atlieka Rasa Škiudaitė, altas. Mokytojas Mantas Makrickas, koncertmeisterė Daiva Lukošienė.
Kronika. Atlieka akordeonistų duetas Dorotėja Užpilkytė ir Eimantas Gaiduk. Juos paruošė mokytoja Agnė Dukšaitė. Toliau koncerte išgirsime Ingos Šeiduikienės dainą Nupiešiu Lietuvą. Atliks vokalinis ansamblis vadovė Rasa Muckienė, koncertmeisteris Simas Minkevičius. Thank you.
Morikonė, Gabrieliaus Obojus. Solo atliks Viktor Palei Obojus. Ir taip pat simfoninio orkestro styginių grupė. Vadovai Kęstutis Lipeika ir Mantas Makrickas. Diriguoja Kęstutis Lipeika. Pasiklausykime. Sutikime šį.
Bartuzevičius. Kalneliai, ežerai ir sidabrinės brastos, pajūrio kopos, lygumos, miškai žali. Žinau, nedidelis gimtasis mano kraštas, bet išmatuoti jį tik tai širdim galiu. Nors daug šalių, daug miestų, žemių pamatyčiau, žinau, pasaulyje gimtinė tik viena. Į nieką šio mažyčio krašto nemainyčiau, kur skamba dainos, dega žvaigždės nemune. Jei Lietuvos, jei savo krašto nemylėčiau, jei vardas jos nebūtų gyvas man širdy, suprast kitų, pažint jų krašto nemokėčiau ir nesuprastų niekados manęs kiti. Kalneliai, ežerai ir sidabrinės brastos, pajūrio kopos, lygumos, miškai žali. Žinau, nedidelis gimtasis mano kraštas, bet išmatuoti jį tik tai širdim galiu. Akordeonų orkestras, vadovas Vladimiras Voska. Raimonds Ungurs pritars solo akordeonu, mušamaisiais Almantas Puidokas. Diriguoja Vladimiras Voska. Sutikime šiltai kokį gausų orkestrą. Thank you.
akordeono orkestro kūrinys. John Miles Music. Muzika.
Dėkojame akordeono orkestrui ir taip pat norime pasidžiaugti Vilniaus Karoliniškių muzikos mokyklai didelę garbę koncertuoti tokią svarbią Lietuvai dieną Lietuvos Respublikos Seime. Tad koncerto pabaigai pasiklausykime dar dviejų gražių chorinių kūrinių. Skambės Leonidas Abaris, žodžiai Bernardo Brazdžionio, Mėnesiena. Atlieka jaunimoras Kantika. Koncertmeisterė Aušrinė Garsonaitė, diriguoja Diana Mikienė. Thank you.
Dalyviai laukia bendros nuotraukos.